patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki. Pamojok, tenai. Elgis mojuoja įsivaizduojamai publikai. Sveiki, ačiū už žiūrėjimą. Labas, Vaidai, klausom. Labas. Pagrindinė galbūt šios savaitės tema yra pomėgis sakyti, kad Ukraina spaudžiama deryboms. Aš sakyčiau, Ukraina zonduojama paliaubų klausimu visais frontais. Taip. Tai akivaizdžiausia, ką mes matėme Orbano vizito metu, atvažiuoja vengras, iš ko nesitikėjo galbūt daugelis, kad jis ten apskritai kėjo važiuos, bet nu, tai formaliai atvažiavo, Europos Sąjungai kaip ir minkauja. Ir tiesiog pakartoja tą pačią savo mantrą, kad reikia siekti paliaubų, supras bet kokią kainą. Tušias pasakymas, bet pakartojimas, tiesiog varnelės uždėjimas, nieko jisai nereiškia. Negaliu šitą vietą nepaminėti Valatkos vakar dienos posto labai taiklaus apie tai, kas rusais dėrėtis nereikėtų ir tą, kas jau vengrai tikrai turėtų žinoti iš 1956, na, tai buvo 56, kai Nagi buvo išviliotas darybams ir buvo suimtas ir prieš tai irgi buvo Hebra suimta. Tai čia iš principo, taip gal nesutikčiau, su Rusijais reikia dėrėtis, bet dėrėtis taip, kad tavo kortos būtų geriausios. Kad tu nepatektum pas jos potencialią kastadį. Nu, be to, žinoma, kad nebūtų tokių dalykų, bet su Rusijais geriausiai tas dalykas yra akivaizdus. Reikės dėrėtis dėl paliaubų, reikės dėrėtis dėl taikos. Visa laimė būtų ta, kad tai būtų Ukrainai palankiomis sąlygomis ir Rusija tiesiog būtų, na, iš esmės pažeminta kaip Krymo karo metu 19 amžiuje arba Japonijos karo metu. Vat čia yra tos idealios sąlygos, kaip su Rusija dėrėtis, kada galim. Mhm. Kitu atveju, tai kas eina ir iš amerikiečių, konkrečiai iš Trumpo komandos, visi šitie pareiškimai apie tai, kaip kokios darybos sąlygos, nu, tai ką pats Trumpas yra sakęs, aš baigsiu karą per 24 valandas, prispausiu ir tuos ir anuos, jeigu ukrainiečiai nesutinka, mes tada visą pagalbą nutraukiam. Jeigu rusai nesutinka, klasikinis Trumpas, mes tiesiog dvigubinam paramą, visą karinę pagalbą, duodam viską, ko reikia. Nu, tai tiesiog jisai nesakė, žinoma, bet gali suprasti iš to. Na, čia tokia Trumpinė derybinė taktika. Bet tai, kas išėjo politiko apie taip, kaip jisai įsivaizduoja vat, ateitį savo prezidentavimo pirmosiomis savaitėmis, mėnesiais ir panašiai, ką iš karto dėl Ukrainos klausimų daro, tai tos paliaubos jo, bet tada iš karto yra sąlygos NATO plėtra stop, supras, kad ir Ukraina, ir Sakartvelas į NATO niekada. Susitarimas su Rusija, kiek teritorijų paliekam atiduodam rusams, ir tai yra iš karto raudono linija ukrainiečiams. Savaime iš principo dabar atrodo neįsivaizduojama, negalima dėrėtis su rusais, va čia yra tas principinis dalykas, tu negali dėrėtis su rusais dėl to, kad vienas dalykas, tu tiesiog pripažįsti pralaimėjimą, atiduodi jiems teritoriją, mainais į taiką, kuri yra visiškai trapi, neaišku, kada jinai baigsis ar jinai iš viso bus įgyvendinta, tik tai dėl to, kas buvo nuo 14 metų Minsko susitarimai. Bet yra iš principo su rusais dėrėtis, vat čia su vėl galima sutikti, kad negalima jais pasitikėti, jeigu dėriesi silpnesnioje pozicijoje būdamas ir tada tau primeta sąlygas, iš kurių galiausiai gims kažkas tai blogo. Tas yra akivaizdu Zelenskio suprantamas yra iš karto viešas bandymas, na taip, stalo tenisą žaisti, tai gerai pasakykit savo planą, sutinku su tom paliambom, tai nu, koks jūsų planas. Mes akivaizdu, kad jisai negali sutikti su teritorijo atidavimu, tai buvo akivaizdu 22 metais. Kai tos paliaubos buvo netgi ant stalo, buvo tos derybos vyko tam tikros pavasarį, vasaros pradžioje 22 metų. Tada jau nelabai kur galėjo tos darybos kažkur pažengti, viskas sprendėsi iš esmės fronte. 22 metų pabaigoje atsikovojo su ukrainiečiams savo teritorijas, galima buvo kalbėti tai, ką dabar kalbama, kad okay, stabdom karą su mumis sąlygomis, bet ir tada buvo tai negalima daryti, kadangi dalis teritorijų okupuota ir kaip tu po visų bučių, po Hersono išvadavimo, kai pamatai, kokios ten yra duobės sušaudytų žmonių, civilių, tu gauni tiesiog vienas dalykas argumentą tęsti karą, išvaduoti visas teritorijas, tu tuomet turi iniciatyvą ir tu vaduoji tas teritorijas, tau sekasi, rusai bėga, traukiasi ir panašiai, ta tu galvoji, kad tu gali laimėti karą, daug buvo to optimizmo pamini ir dabar to nesant, grįžtant prie to paties klausimo paliaubą esamomis sąlygomis fronto linijoje, tai iš esmės tu nieko negauni. Nu, tu kaip prezidentas, jeigu tokį pasirašai paliaubą, tai tu esi praktiškai žlugęs. Visa tai, dėl ko kariauta per pastaruosius metus, tarkime 23-24 metais, tai dėl nieko.
Tiesiog, vat paėmėm ir susitarėm dėl to, kad karas sustotų, nes kol kas kranelis pagalbas neužsisiraukė, jisai eina, jisai eis, tikėkime eis, iš amerikiečių tikėkime eis, iš Europos eina, ir tada lieka Rusija, ką Rusija siūlo, pastoviai tie prieštaringi signalai yra, kad mes čia pasiruošę dėlėtis, sėsti per didelį salą, nieko tai nereiškia absoliučiai, bet čia savaitę pasirodo tas labai toksai įdomus Dimos Gordono planas, neva sužinotas, nulykintas, ką Rusai iš tikrųjų siūlo ir nusivežė amerikiečiams, netgi neva diplomatinių lėktuvų nuskridino Amerikai, perdavė amerikiečiams tokiu senoviniu būdu. Suprask, netgi visai neblogas dylas, neblogas, vienai kitai pusiai, kompromisinis. Donetskas ir Luhanskas savo administraciniuose ribose lieka Rusijai, tai Ukrainai no go, bet tarkim, čia tas toksai vienas iš sausainių rusų pusiai. Tada yra demilitarizuota zona palei Dnieprą 100 km. Matyt, 100 km ar vieną pusę, ar kitą, ar per pusę pjauno, per 50 km, tai panašiai kaip Korėjos atvejais. Kai karas įstringa, nebėra kur daugiau pasislinkti, derybos dėl paliaubų vyksta ir galiausiai sutariama demilitarizuota zona, kuri egzistuoja iki šiol praėjus 70 metų. Krymas labai įdomiai irgi šitame, čia vat kodėl... Ar verta tikėti ar ne, čia paliekam visiems spręsti, mano manimo, čia nelabai verta tikėti, nes Krymas pagal šitą planą neva demilitarizuojamas, aš neįsivaizduoju, kaip Rusija galėtų demilitarizuoti Krymą, turint omeny, kiek ten visko privežė, kiek laiko, kaip jiem strategiškai jisai yra svarbus ir kaip trapus tada taptų Krymas, jeigu jisai būtų visiškai demilitarizuotas. Užtikrinant ant vandens teikimą, visą kitą, bet kuriuo atveju Krymo demilitarizacija tai yra sunkiai įsivaizduojamas, įgyvendinamas jau labiau gyvenimą sąlygą. Žinoma, tas pats pasikartoja, kas ir per Trumpo komandą eina, jeigu tikėsime tai šaltiniais, ką Trumpo komanda signalizuoja, kad jokios NATO narystės, čia prie to dar prieisime, Ukrainai turi menį, įsipareigoja nestoti į NATO, dėl Europos Sąjungos viskas fine, turint omeny, kad viskas prasidėjo realiai 13 metais iš tikrųjų nuo narystės Europos Sąjungoje, tai skamba ironiškai, visas Maidanas prasidėjo dėl asociacijos sutarties, kuri pagal planą buvo įsivaizduojama, bus pasirašyta 13 metų samite Vilniuje, tai tas neįvyko. Ir paskui, aišku, prasidėjo visas Maidanas ir puikiai žinome, kuo tai baigėsi. Tai dėl Europos Sąjungos Rusija neprieštarauja, suteikė sąlygą Ukrainai turėti taikos meto kariuomenę 350 tūkstančių. Iš lyginant 22 metų tas paliaubų sąlygas, ten buvo palikta 250 tūkstančių kariuomenė, tai dabar jau nebe padidinta, bet kuriuo atveju tai karo metu, netgi taikos metu paliaubas pasirašius, klausimas ar to yra pakanka, turint omeny, kad okupuotos teritorijos vis tiek egzistuoja šalia ir bet kada gali karo veiksmai atsinaujinti ir vėlgi turint omeny, kad Ukraina tikrai nepasitikės Rusija, net jeigu va, tokias paliaubas pasirašo, yra priversa, tarkime, pasirašyti, 350 tūkstančių tas skaičius yra vis dėlto derybinis, būtų derybinis klausimas. Nuimamas sankcijos Rusijai, kas irgi iškalbinga yra, ir sausainis Ukrainai, Zaporižė, Chersonas gražinamas Ukrainai. Tai, ką Rusija pasirašė, ten ir Putinas pasirašė, ir visi parlamentai tos feikinės Liaudės Respublikos, Zaporižės ir Chersono visų šitų Rusijos marionečių, kad tai yra Rusijos federacijos dalis ir ją reikėtų ginti, dabar staiga mes jas vėl atiduodame Ukrainai. Ir dar vienas įdomus momentas yra INF sutarties atgaivinimas, įtraukiant ją Ukrainą. INF sutartis, priminsiu, yra 1987 sutartis tarp Sovietų Sąjungos ir Jungtinių Valstijų. Dėl vidutinio artimo nuotolio balistinių raketų ribojimo, šūvio nuotolis yra ribojamas, tai kas eina virš 500 km iki 5,5 tūkstančius km, vidutinio nuotolio raketos, jos yra draudžiamas ir atginam šitą sutartį, pasirašom, įsipareigojom, laikomės. Rusija šitą sutartį sulaužė pati, 2016-2017 metais Trumpo administracija iš jos pasitraukė, Rusija iš pasitraukė, sutartis viskas šiukšlių dėžė, dabar jis skutelius traukė, įtraukim dabar, pasiriškim iš naujo, gražinkim, dar įtraukim Ukrainą. Tai apskritai, jeigu iš viso galima būtų tikėti, kad Gordonas gauna šitą nulykintą informaciją, jeigu jis yra iš tikrųjų tikra, ir jeigu tai neprikurto tų detalių, tai iš šitų kelių momentų, ką mums tai galėtų sakyti. Viena sutartis, kodėl rusams reikia atgaivinti šitą sutartį. Viena priežastis yra ta, kad ukrainiečiai vysto savo ir neslėpia, kad vysto savo raketų programą, pirmiausiai kruizinių raketų, nes ten irgi galima įtraukti tas raketas į viena sutartį atgaivintą.
nes jie siekia, kad jų šūvio nuotolis būtų virš 500 km. 5000 km ribose. Tos raketos, kurios galėtų pasiekti Maskvą, aišku, nebūtinai jie į tą Maskvą ir taikytų, simbolinis taikinys, bet yra visos bazės, Rusijos aviacijos bazės, tame, tarkime, 500 tūkstančio kilometrų maždaug perimetre, kur ukrainiečiai galėtų šaudyti, pasiekti ir šitaip pridaryti labai daug tų nuostolių Rusijos aviacijai, kurie pasitelkime šiuo metu Ukrainą. Tai čia yra, jeigu jų iš tikrųjų baimės išraiška, mes vat, norime pasirašyti tai, kad mes jums atiduodame Chersoną, Zaporižę, turėkite. Mes kažką tai turime irgi turėti, mes gauname visą Donbasą, kurį jie praktiškai yra didžiąją dalimi užkariavę, bet ne visą dar iki šiol, mes matome, kaip sunkiai jie slenkasi pirmin toliau. Tai jie bijo šitų raketų ukrainiečių, arba tai, ko jie gali sulaukti. Nes dar prieš karą, galima priminti, buvo irgi visokių stumdymus iš Rusijos pusės, nu, kai jie apsimetė, kad mes čia nieko neplanuojame, čia siūlome visokias sąlygas pirmiausiai NATO, nesiplėsti į rytus, tai čia irgi šita sąlyga tam tikrą prasme atspindėta. Bet taip pat buvo ir apie tuos puolamosius pajėgumus, neva amerikiečiai ir europiečiai, bet daugiausia amerikiečiai suteiks Ukrainai būtent įvairias raketinės sistemas, kuriomis galėtų kelti Ukrainą grėsmę Maskvai, Krymui tuo metu. Bendrai Rusijos teritorijai, mes to neleisime, mes negalime to leisti ir šituo argumentu, vienu iš argumentų, paskui aišku atsiranda nauji feikiniai argumentai, kad mes einam Donbaso liaudės vaduoti, čia apšaudimai vyksta ir mes neturim kitos išeities, tada veržiasi Ukraina 22 metų vasarį. Tai jeigu grįžtame prie šitos situacijos, kad mes fiksuojame tą padėtį, tą karo įstrigimą Donecko Luhansko srityse, nes nelabai gali Rusai pasislinkti, tai mes siūlome tokį variantą. Ir užfiksuojame, kad į NATO Ukraina nestojo dėl Europos Sąjungos dzin, nes irgi jie, Rusai, puikiai suvokia, kad Europos Sąjunga Ukrainos, nepaisant visų šitų atvirų derybų prasidėjusių, vargu ar iš tikrųjų artimiausiu metu kas nors Ukraina priims. Dėl įvairiausių priežasčių, pradedant tai, kokios jų problemos yra, tai kaip paveikia tas problemas ir sustiprina pats karas, tai kaip jam pinigų reikės, korupcijos visos problemas, niekur nedingusios, nereikia apsimėtinėti, o taip pat ir pati Ukrainos rinka, tai ką mes matėme Lenkijoje su žemdirbių protestais, neleidžiant įsileisti ukrainiečių vežėjų, tai atsivėrusi Ukrainos rinka, Ukrainos darbuotojai, žmonės, kurie bėgtų į Europą dirbti, Ukrainos prekės ir taip toliau, tai akivaizdu, kad kai kurios Europos Sąjungos šalyse ten šiaušiasi plaukai ir skryžim gultų, kad niekada Ukrainas mes nepriimsime į Europos Sąjungą. Tokia, kokia jinai yra, be jokių išlygų. Tai va, tai panašu, kad tai yra dūmo uždanga, kalbant iš Rusijos pusės, bet tam tikros baimės egzistuoja. Iš Ukrainos pusės labai matome mes, kad jokių kol kas ženklų nesimato, kad jie būtų linkę pasiduotų arba spaudimui, arba į šitą zondavimą kaip nors palankiai reaguotų, nepaisant to, kokia jų sudėtinga situacija būtų dabar. Įtarimas yra, tarkime, pagrįstas, galbūt tai yra prielaida pagrįsta, kad Zelenskis ir Ukrainos vadovybė, nepaisant visų šitų sunkumų, jie tiki, kad jie gali laimėti karą, netgi ilguoju laikotarpiu. Dabar tai atrodo sunku įtikinama dėl to, kad jiem su ir personalu, su ginkluote amunicija šiek tiek pasiteisė situacija, bet su personalu situacija nepasikeitė per tokį trumpą laiką ir klausimas tenai pasikeis, kaip ten jiems su mobilizacija seksis artimiausiu metu. Bet rusams su mobilizacija yra daug tų ženklų, kad sunkiai sekasi. Dabar yra artimiausiu metu viskas užpilta, viskas gerai atrodo, tai ten tų nuostolių yra kreivė einantį aukštyn, tai yra 30 ir daugiau tūkstančių nuostolių per mėnesį, bet jie visą tai kompensuoja 30 čia tūkstančių naujų rekrūtų, kuriuos užverbuoja už didelius pinigus. Bet va čia netgi grįžtant prie tavo optimizmo, kai mes esame ne kartą kalbėję, kad Rusija yra valstybė, kuri eina žemyn, Rusija nėra Sovietų Sąjungoje, jos ištekliai yra netokie, kokie buvo. Ir galima įtarti, galima tik tai įtarti, vėlgi pagrįsta galbūt prielaida tik tai, nedaugiau, kad tie resursai, žmogiškieji pirmiausiai resursai, jie anksčiau ir vėliau išseks. Ir ilguoju laikotarpiu, vidutiniu ilguoju laikotarpiu, jiem nepavyks išlaikyti to tempo, kurį jie dabar tęsia, ypač jeigu bus toliau tokie patys nuostoliai. 30 tūkstančių per mėnesį ir tu 30 tūkstančių užverbuoji. Kitą mėnesį tu jau nebegalės tiek užverbuoti. Kas tada? Tada atsiranda gepas.
Ir tada tu turėjai užpildyti tą pačią fronto liniją su retesnėm pajėgom. Ne tik tai retesnėm, bet ir menkiau paruoštomis. Tai, kas buvo karo pradžioje, akivaizdu patyrus tuos pirmosius didžiosius nuostolius. Vasario mėnesį, pavasarį, vasarą, tada prasideda pirmoji mobilizacijos banga rudenį, nes tiesiog akivaizdžiai ta Rusijos armija, kuri įžengė Ukrainą, yra smarkiai mažų mažiausiai nukraujavusi, o dabar jinai praktiškai visai yra jau tenai žuvusi. Tokia, kokia jinai buvo, tokios jos praktiškai nebėra. Arba žuvusi, arba sužeistaisiais, arba nelaisvėje, arba tiesiog nebepajėgus kariauti. Ir svarbiau už pačią masę yra vis dėlto, jeigu tu nori paruošti puskarininkus ir karininkus, tau neužtenka to laiko, kuris yra dabar, nes tu tiesiog procesus forsuoji. Tu perini tą mėsmalę poligonuose, trumpini laiką apmokymo ir tai galiausiai pasireiškia tuo, kad tu gali siūsti karius, kurie yra labai prastai apmokyti, nes tiesiog tau trūksta seržantų, tau trūksta karininkų, kurie galėtų gerą karį paruošti, o jau trūksta jo labiau personalo, kuris galėtų gerą karininką, jaunesnį karininką arba puskarininkį paruošti. Tu meti į frontą senovinių sovietinių būdų kaip Stalingrade ir kas išgyvens, tas išgyvens, tas bus patyręs, tas galės mokyti. Čia klausimas vėlgi, ar Rusija yra Sovietų Sąjunga, ne, nėra Sovietų Sąjunga ir neturi tokių išteklių, Sovietų Sąjunga tuo metu ironiškai rėmėsi labai smarkiai būtent Ukraina, Ukrainos, ukrainiečiais iš esmės, ir dabar jinai tos prabangos neturi, jinai rėmėsi labai daug tomis mažumomis, kurios gyvena Rusijai, bet šitas galiausiai pūlas bus išsemtas, tada tenka griebtis Sankt Peterburgų Maskva, kur yra daug nenorinčių, mes grįžtam prie to paties. Kaip tas nenoras pasireiškia, kol kas jį niekaip nepasireiškia, visi tie protestai, kurie buvo visiškai nereikšmingi, bet galiausiai, kai tu imsi, na, ne elito vaikus, nes elitas vis tiek ras būdų išsivaikščioti. Jeigu tu be mobilizacijos tau nebepavyks pritraukti žmonių už tuos pinigus, kurie gauna, dabar provincijos žmonėms tie keli tūkstančiai, taip švertus eurus, yra dideli pinigai. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.